Labas vakaras, sveiki atvykę į Palangą. Šį savaitgalį čia vyksta 7-bet nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvertas ir paskutiniosios tos finalinės dienos rungtynės laukia visų mūsų. Didysis finalas tarp Marijampolės Sūduvos Mantingos ir Gargždų krepšininkų. Tai Dovydas Romančenko. Geriausias rezultatas tarp visų krepšininkų 7-bet NKL. Urbonas iš eigos. Būtent ir laimėjo rungtynes savo puolimo dėka. Čia Ignas Labutis. Galdikas. Sakalas. Sunkauskas arčiau krepšio. Du taškai. Marijampolės Sūduvos Mantingos penketuke. Čia nelengvas aukštikalnio metimas. Bet atsilikimą gaidžia už parajonkus. Iš toli pataiko. Nuomos kainos būtų irgi svarbus akcentas žaisti vienoje ar kitoje vietoje. Rūba. Rizikavo ten aukštikalnis. Galdikas labai gerai vaikšto. Kamuolys. Puikiai ataka. Runkauskas. Laisvutėlis pataiko. Ir tokie epizodai, kai nesukrenta baudų metimai, gali kainuoti. Čia Labutis iki galo. Išardomas šansas. Tai yra visiškas finalas. Rūbas 3 taškai. Na, kol kas per tą laiką, ką mes pamatėme, net pora varžovus. Sergėjo jį Labutis. Dar kartą. Romančenko ir Runkauskas yra pelnę po 6. Rizikingas perdavimas ties klaidos riba. Romančenko iš toli yra. Iš jo driblingo ne visada suprasi, ar jis pats mes, ar atliks perdavimą. Romančenko antras iš eilės. 3 taškai. Rankos dega. Gružas. Nelengvas metimas. Romkus į kraštą. Ruikis nieko nelaukęs. Iš toli atakuoja. 19 minučių čia Romančenko. Romkus į kraštą. Ruikis čia paskutinė sekundė. Gauna stogą. Panašus scenarijus Gargždai intensyviau ir sparčiau rinkosi pražangą. Urbonas dabar Beniušis ant parketo. Galdiko užtvara. Runkauskas pataiko. Į aikštę dabar žengęs Kiltinavičius reguliuoja komandai. Štikartas stogas. 6 sekundės atakai, Ruikis iš tolybės. Atmeta kamuolį Jazukevičius, šis taip pat gali pataikyti. Jonas ir Šimonis ir Labutis aikštėje, taip pat joje. Ir vėl, kad Sūduvos Mantingos gynyba pastaruoju metu yra labai su... Pataikė. Labai gerai atsimenu, kai jis Lietuvos krepšinio lygų. Čia Urbonas. Stašys. Romančenko. Labutį. Galingai išėjo savo komandai Urbonas. Yra Beniušis po krepšių vėl puikus. Ir dabar Sūduvos Mantingos didžiulis plusas yra viena komandinė pražanga. Tačiau sugrįžo. Ir kaip viskas gali greitai keistis dabar. Trūksta metimo taiklaus, kurį panos ir baltos spalvos deriniu. Čia mes kalbame apie Vilniaus rytą. Būtent time matome. Paskutinė ketvirčio minutė. Urbonas. Trinka gauna stogą čia ir kamuolys atitenka Gargždams. Įlipo į medį Aurimas Urbonas. Jis teko keistis vadinamaisiais Sūduvos Mantingais. Stašys dar kartelį ir vėl pataiko. Va, čia yra Mantingas Stašys. Ir antrąjį prameta Urbonas. Tiesa, atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Sūduvos Mantingas Šimonis nemeta. Urbonas iš toli, nelietė lauko kamuolys. Viskas.